nuo ko viskas prasidėjo? Prie Grybauskaitės, kai Vitas Vasiliauskas atėjo, Vytautas Vulvonis buvo atsakingas už būtent priežiūrą bankų. Ir tada, būtent tada, buvo sukurtas fintekų rojus. Buvo paskelbta, kad Lietuva tampa fintekų rojus. Tai šitų va, tokių fokspėjų rojumi. Ir buvo giriamasi, kad licenzijos išdavinėjimos greičiausiai Europoje. Jeigu ten vidutiniškai pusę metų, tai mes per 3 mėnesius netikrino, kam išdavinėja. Netikrino nieko. Mes dabar neseniai paskelbiau tyrimą, kur apskritai iki šiol netiria rusiško kapitalo įmonės, užsiminėjančios prie registrų centro besitvarkančios, mes ten darėm tokio, tėvinę už rublius pardavė, nes ten matosi, ten nueina vėlgi viskas į Putino piniginės, į Kremliaus ten tuos visus oligarchus, yra įmonė. Atsakymai yra forma, yra statytiniai susirasti, kaip vat šitas ponas Navickas, nu jisai buvo tokia šestiorka, dėl to, kad žmona valdžioj, dėl to jį paėmė. Ten, nu, patvarkyti reikalų. Galbūt per žmoną gavo ir sklypą, galbūt tą prie uostą. Taip, jie tiesiog išnaudojo jį kaip kokia, nu, tokia perkama stumdoma daiktą. Tai mano klausimas, ten yra irgi, ten tų fintekų su rusišku kapitalu, plaunančių rusiškus pinigus, pas mus yra va tiek. Kas užsiminėjo licenzijų, kas bent vienai įmoniai tvarkė licenciją stambiai? Eleks Valiūnas, pas ką vaikšto į gimtadienius ir užuojo tas kelbę, prezidentas irgi čia yra. Ta prasė, yra šita nusikalstama gauja, kuri yra tarptautinė jau. Ir Žydelis jau atėjo su pinigais nežinia kieno. Su mafijiniais pinigais į Lietuvą jau ateita yra. Tai vat, Ir mes kalbame apie tai, kad nu, aš labai tikiu, kad Kiškis yra tikrai nebailus. Nu, jisai toksai, tai ką jisai dabar daro, jisai sako, kad čia politikos nėra, aš manau, kad jisai gavo politinį leidimą ir aš manau, kad prezidentūroje jisai gavo tą leidimą šitą dalyką daryti, todėl kad jisai sprogdina vieną bombą ir varvina, čia matosi ranka, iš pradžio suėmė, o dabar kiekvieną dieną varvina istorijas į žiniasklaidą. Vieniems pasakė, kad ir Monikos Navickienės telefonas yra paimtas. Kitiems pasakė, kad pas juos iš pradžių nesakė, po to pasakė, kad krata buvo. Dabar jau Bentley pradeda lysti nuotraukas. Apie tas nuotraukas Remigijus Žemaitaitis šitoj studijoj kalbėjo maždaug prieš porą mėnesių, kad jie turi šitas nuotraukas. Dabar tos nuotraukos lenda. Ir dar aš laukiu, nesulaukiu, kada bus viena nuotrauka, kur Žydelis, Kuršėvelyje, tame Bentlyje, ar ten, kuriam tai, Kuršėvelyje, atsiprašau. Kad šita, Kuršėvelyje, čia yra rusų oligarchų numylėtas kurortas. Kuršėvelyje, tame Bentlyje yra su tuo pačiu Šarūnu Stepukoniu. Ten viskas sueina, ten jie turi viską ir teisėsauga gali šitą pūlinį pradėti, nes Lietuva, tuoj mes driokstelsim mes jau tarptautinės organizacijos nuolat skelbė Lietuvą, kaip pažeidinėjančią sankcijas, kaip launančią pinigus, kaip visokius tokius dalykus. Mes jau, ne tai, kad reputacijos neturim, mes tuoj tapsime tokiu antra Baltaru, nežinau kuo. Tai vat dėl to labai pikta, kad šitaip ilgai vilkinus yra išnaudojama, jeigu išnaudojama tik politikai bus šita istorija ir po to nugesinta. Kas jums daro, duoda pagrindo manyti, kad finale nebus baigstasi su šito visa juodaja buhalterija, tokia mafijos, kaip su, pavyzdžiui, Rubikon juodaja buhalterija. Mesgi turim veikėjų šitų, kurie laksto dabar valdžią dalina. Aš jos, Vitandr toksai veikėjas, arba abonentas. Jūs turite omeny Vitenį Andriukaitį? Taip. Taip, man teko 2004 metais bet klausytis, palaukit, klausytis šitą Andriukaičio, kitų dviejų parlamentarų, Vidžiūno šitą pokalbių. Mes buvom priversti, na, kadangi buvo inicijuojama apkalta, posėdžių salėje visi su ausinėm sėdėjom ir klausėmės jų pokalbių su tuo jūsų minimu Rubikonu, kuriam ten vyko bylas. Na, aišku, jie padėjo mandatus pasitraukti ir dabar, na, ten vaidina, kad jie yra baltom pirštinėm, baltai švarkeliais. Bet, kad
kad Rubikonas sutvarkė tuos reikalus su teisėsauga, na ir po to, kai kurie pareigūnai nuėjo dirbti tą patį Rubikoną iš STT, tai irgi niekam nėra paslaptis. Kas jums galėčiau vardinti ir pavardes, jo. Turiu tik pasakyti, kad niekur matyti Rubikonai nedingo stebuklingai. Tik, niekur. Tai... Lapinskas partija nusipirko. Jo, niekur, niekur niekas taip paprastai nedingsta, bet tik tai, na, nežinau. O kas dabar duoda visgi viltį, kad bus pažiūrėta plačiau? Taip, ir vėl geras jūsų pastebėjimas. Tai kokius šešis metus po pasaulį visur pristatant Lietuvą visą laiką buvo vienas pagrindinių, taip, kad Lietuva fintechų startuolių rojus. Kad nėra kitos tokios šalies, mes pirmaujam jau ir pasaulį, nu, įmant pagal skaičius, taip. Bet vėl viltis atsirado, nežinau, galbūt ir ponui Šimkui pradėjus vadovauti Lietuvos bankui, galbūt kažkuriem kitiem pasikeitų žmonėm. Tačiau žiūrėkim, ką mes turim. Truputį yra pradėtos visgi vežt savaržėlės čionai šitam sektoriui. Ir kokios reakcijos mes jau viešoje atvejai irgi turim. Žiūrėkim, fintekui startuolė ir įmonės kai kurios pradeda sakyti, ne Lietuva nepatraukli. Ir iš Lietuvos jau pradeda kai kas vyniot meškerės, tiesą pasakius, ieškot, kur yra sekantis rojus. Taip kad, manau, ir šita istorija dasidės prie kontrolės plačiosios ir ką aš paminėjau, visgi besiklostanti tą situaciją, besikeičianti jinai šiuo metu, paskutiniu metu, na, visgi tai duoda tokią informuotą nuomonę, kad viltis yra. Bet gaila iš tikrųjų, gaila, kad istorijos daugumoje tokios skambios jos pasibaigia. Nu, galbūt vieno ar kito ten pripažinimo kautu, bet niekur nedingsta patys tos motininės šaknis. Kodėl tos istorijos galėjo būti? Kodėl Rubikonai galėjo būti tokie? Taip? Ir mes neturim kalbėti čia apie Rubikoną, mes turim kalbėti bendratimi apie Rubikonus. Taip? Kiek jų yra ir ar yra pakirsto šaknis, kad Rubikonai bent turėtų tendenciją nykimų. Štai kur yra klausimas.